Mr. President, Mr. Speaker, Mr. Prime Minister, Excellencies, ladies and gentlemen. It is with great pleasure that I today, together with all of you, can celebrate the first 1,000 years of a close neighboring country. Prezidentė, Seimo pirmininkė, ministrė pirmininkė, jūsų karališkosios didenybės, ekscelencijos, ponios ir ponai. Man suteikta didelė garbė šiandien kartu su jumis švęsti artimos kaimyninės valstybės 1000-mečio jubiliejų. This splendid day of celebration truly reflects the variety and beauty of your country. Ši nuostabi šventinė diena puikiai atspindi jūsų šalies įvairovę ir grožį. Our relations go very far back. Since prehistoric times, the Baltic Seas has united our peoples. In the 8th century, Scandinavian Vikings sailed the Nemunas River to trade. Mūsų ryšiai siekia gilę senovę. Nuo seniausių laikų Baltijos jūra vienijo mūsų tautas. 8 amžiuje Skandinavijos vikingai Nemunu plukdė savo prekes. Later, the Hanseatic League united, for example, Visby and Klaipėda in the big commercial network around the Baltic Sea. Vėliau įsikūrus Hanzos lygai, Visbis ir Klaipėda buvo didelės prekybos sąjungos aplink Baltijos jūrą miestai. Probably the first Swedes to be officially invited to Lithuania arrived in 1323. The Grand Duke Gediminas then invited trade people and craftsmen from Western and Northern Europe, including Gotland, to settle down in his country. Pirmieji švedai oficialiai pakviesti į Lietuvą. Čia matyti atvyko 1323-aisiais. Tada didysis kunigaikštis Gediminas pakvietė prekybininkus ir amatininkus iš vakarų ir šiaurės Europos, įskaitant ir Gotlandą, apsigyventi Lietuvoje. One can probably say that the good relations between our country and people started at the time of King Sigismund III Vasa and has continued for more than 200 years. Sigismund's descendants and the name Vasa stayed to rule in Lithuania for several decades. Galima būtų teigti, kad geri mūsų valstybių ir tautų santykiai prasidėjo karaliaus Žygimanto III Vazos laikais ir tęsėsi kone 200 metų. Žygimanto palikuonių ir Vazos vardas buvo neatsiejamas nuo Lietuvos valdovų vardų beveik 40 metų. It is quite interesting that a Lithuanian Polish-Swedish king has lived in the castle that's now being rebuilt. I understand that one of Sigismund's sons, Vladislav, brought the first theater to Vilnius. A theater that probably looked very like the Drottningholm Theater next to my castle outside Stockholm where we're living. The King Sigismund Vasa also ordered the construction of the beautiful chapel of St. Casimir in Vilnius Cathedral. Įdomu, kad Lietuvos, Lenkijos, Švedijos karalius gyveno rūmuose, kurie šiuo metu baigiami atstatyti. Manoma, kad vienas iš Žygimanto sūnų, Vladislavas, į Vilnių buvo atvežęs pirmąjį teatrą. Tas teatras, matyt, priminė Drottningholmo teatrą, šalia Manųjų rūmų, Stokholmo pakraštyje. Karalius Žygimantas Vaza prisakė įrengti ir Šventojo Kazimiero koplyčią Vilniaus katedroje. During the century to come, Lithuanian-Swedish contacts were not always so peaceful. And there have been times when we were kept far apart. There have also been times of silence
this is to be regretted. Lietuvos ir Švedijos santykiai ne visada buvo tokie taikus. Buvo laikotarpis, kai mes buvome atskirti. Buvo ir tylos akimirkų. Dėl to tenka tik apgailestauti. But today we are close, both as neighboring countries and as members of the European Union. The friendship is strong and the dialogue is active. Tačiau šiandien mes ir vėl kartu, kaip šalis kaimynės ir kaip ES narės, mus vienija stipri draugystė ir aktyvus dialogas. Sweden was the first country to open an embassy in Vilnius after the regained independence. The links of trade, finance and business between our two countries are strong and will remain so in spite of difficult times. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Švedija buvo pirmoji valstybė Vilniuje atvėrusi savo ambasados duris. Mūsų šalių prekybiniai, finansiniai ir verslo ryšiai yra stiprus ir tokie liks, nepaisant dabartinio sunkmečio. The sea unites us, but today in a different way. Now, it is the concern for the environment and climate that brings us together. And we also wish to make this part of the world more competitive and prosperous. Jūra visada mus vienyje, tačiau šiandien jį vienyje ir dėl kitų priežasčių. Mums kelia nerima aplinkos apsauga ir klimatas. Ir mes norime, kad šis pasaulio dalis būtų konkurencinga ir klestinti. One of the priorities for Sweden during the presidency of the EU is to adopt the Baltic Sea strategy. And for Lithuania, the presidency in the Council of the Baltic Sea States means a focus on similar concern. Vienas iš Švedijos prioritetų, pirmininkaujant ES, patvirtinti Baltijos jūros strategiją. Lietuvai pirmininkaujant Baltijos jūros valstybių tarybai, toks tikslas taip pat turėtų būti artimas. What also brings us closer together is the future integration of Baltic countries into EU energy networks. Mus dar labiau suartina būsima Baltijos valstybių integracija ES energetikos ūkį. Mr. President, 1,000 years of history has passed. May I wish Lithuania and the people many thousand years more to come, filled with happiness and prosperous. It is my conviction that the coming generations in this region will benefit from united efforts made today to preserve and promote our region and the beautiful sea that we share together. Jūsų ekscelencija prezidente, praėjo 1000 istorijos metų. Norėčiau Lietuvai ir jos žmonėms palinkėti dar ne vieno laimingo ir džiaugsmingo klestėjimo tūkstantmečio. Esu tikras, kad ateities kartos pasinaudos šiandieninėmis bendromis pastangomis išsaugoti ir plėtoti šį regioną ir mus vienijančią gražiąją jūrą. So, let me conclude by assuring you that all of us here are delighted to have been invited to this celebration. We have appreciated the Jubilee very much. I would like to propose a toast and to the health and well-being of the Lithuanian people and country. Thank you. And baigdamas norėčiau patikinti jūs visus, kad esame laimingi pakviesti į šias iškilmes. Ši šventė mūsų žavėjo. Norėčiau pakelti taurę už jūs ir už Lietuvos žmonių sveikatą bei klestėjimą. Ačiū.